Labas rytas. Na, tikėjausi geriausio, o gavosi kaip visą laiką. Nieko nepagavau. Bet užtat vakaras buvo žiūri fainas. Kokius 5 ar 6 tokius mažus karšiukus ištraukiau. Bet visus paleidau, nes galvojau, o, kimba, gerai, gera vietelė. Rytoj ryte pabandysim pusryčiams pasigauti porą mažų karšiukų ir išsikept ant keptuvės. Nu va, to viskas ir baigėsi. Niekas nekibo. Vienas tas tritonas ar koks ten velnės. Vėjas nemažas, neša biški valą. Sudėtinga ir kibimo matyti. Nu nieko, kitą kartą. Šiandien bus dar didesnis vėjas. Tai turėsiu laikytis dar arčiau kranto. Tolumoj net matosi, kaip bangos lūžta. Tai reikės pasisaugoti šiandien. Atsargiau irkluot, kad mažiau gurkšnių gaučiau baidarę. Primeskit, dėdulė pasigabinęs homemade plaustą iš kelių lentų ir butelių. Ir kai jam užstringa valas, užsipainioja, jisai juo plaukia atkabinti nuo dugno ar nuo žolių. Tik ką mačiau, kaip plaukia. Va čia tai dėdulė pasikaustęs. Ne vienos sistemėlės nepalaidos. Ne vienos sistemėlės. Visas išsaugos. Geras. Teko truputį daugiau apvinioti izoliacijos, nes tas nukrito. Tai vyniojau pusę bato. Kol kas laiko, žiūrėsiu. Jeigu ne, tai pirksiu naujus. Bet man yra principas su šitais damušti kelionė. Matysim, šitas dar gyvas biški. Negana to, dar ir kėdutė pradėjo eiti jau visai galo. Šitas jau chana. Čia jau beveik eina paskutinė todusi. Bet šitą sugalvojau, kaip sutvarkyti, tai ryt po ryt reikės pasidaryti šitą dalyką, nes šiaip kėdutę dažnai naudoju, patogu, ypač va pietums ruošiant ar dar kažką. Tai žodžiu, pas mane va, viskas priderinta, stiliukas, šaukštą pasidariau, tarp asme, šitas irgi suplyšo man, tai apsisakau power tape ir dabar neblogas laikiklis, o. Nu, viskas po truputį atiduoda galus. Svarbiausi dalykai laikytų ir bus gerai. Dabar priplaukiau miestelį nediduką Dolnici bar, bet man jisai tik tais reikalingas dėl to, kad galėčiau savo šiukšlės išmest kur nors. Bet matau čia priekį ir policijos ekipažas kaip ir. Tai gal bus visai ir saugu palikti savo kajaką čia šalia.
ir paskui užlipti. Ir čia prie pateina keli namukai gyvendėti, tai kažką gal rasiu. Arba prašys popierių manęs ir užtruksiu pusvalandį dėl pasienių. Rekliukai. Eik tasa. Geras. Nu čia tai grožis. Geras. Patelė. Bijai. Nu, svarbu iš nugaros man neprieit prie tavęs. Čia yra kosmosas. Auksinė sala. Smėlis, neliestas. Biški liestas kartais. Kai kurių žmonių. Biški paukštukų. Ir šita sala dalinasi pusiau. Šita pusė yra Bulgarijos. Ana pusė yra Rumunijos. Tai buvo į Rumunijos pusę nuėjęs. Bet galiu pasakyti, kad Bulgarijos pusė gražiau. Tai va, šiandien miegosi man smėlio, manau. Nes anoje pusėje statų šlaitai, nėra kur net statyti palapinės. O čia bus pasaka. Nu ir priešingai nei šita graži sala, gražus paplūdimys, nei graži kumelė. Mano dantis nėra visiškai gražus. Ir šnekėjau su savo draugu, odontologu. Nusinčiau nuotrauką, sako, pabandyk paspaudinėt. Kai spaudžiu, neskauda. Kai sukandu, neskauda. Kada skauda, kai valgau karštą arba šaltą maistą, į sūrumą ir saldumą irgi nereaguoja. Tai, sako, turbūt bus uždegimas. Jeigu skauda, sako, gerk tabletės nuo skausmo ryte ir vakare. Nu, sakau, man buvo vieną kartą užėjęs skausmas į vakarą. Kilo, net toksai pulsuojantis, atrodo net iki akies daina. Tai tada išgėriau, paskui dabar jau čia kelias dienas kaip ir viskas normaliai, bet skauda, kai, sakau, šaltą arba karštą maistą valgau. Tai sako, venk ant tos pusės valgyti ir viskas, laukimas. Sako, nu gali pas daktarą apsilankyti,
Tai sakau, ką daktaras gali padaryti vienu vizitu. Nu ką jis sako, gali pragręžti dantį ir suleisti vaistų, nu ir viskas. Ir, nu jo, o kelionės dar liko mėnesis, grubiai. Tai žiūrėsim, kaip čia bus to dančiu. Čia sakau, grinas filmo Cast Away prarastasis interpretacija, kopija. Vilsoną turiu, dantis pradėjo puliuot, uždegimas, tas pats kaip ir filme. Dabar trūksta tik pačiūžos, kad išsimuščiau dantį. Ir jeigu dar toks pat ir finalas, Vilsonas nuplaukė, aš išsigelbėjau, nu tai čia išsigelbėjimas gali būti dviprasmybė. Arba pasiekiu juodą jūrą, arba grįžtų į Kauną sėkmingai. Nu žodžiu, tai nežinau, dabar su to dančiu. Kiti sako, su druska ir soda ir šiltų vandenių skalauti. Šitą reikės pabandyti, bet reikia nusipirkti druskos ir sodos. Nei to aš neturiu. Nu tai gal čia rasiu poros dienų bėgyje. Bet jeigu čia pradės rimčiau kažkas darytis, tai bus tikrai negerovė. Nes aš esu Bulgarijoje, kitoje pusėje Rumunija. Ne pačios geriausios šalis dantis tvarkytis, na, bet jeigu reikės, tai reikės. Ta prasme, jeigu prasidės nepakeliami skausmai, kol kas to nėra, tai tiek žinių iš Cast Away filmo, nes jau čia darosi kaip filmas. Tai ačiū, kad buvot, ačiū, kad prenumeruojat ir susimatysime rytoj. O aš pasimėgausiu gražiu ir tikiu paplūdimiu. Nice. Ciao visiems.